Aš netgi kažkaip naiviai kartais įsivaizduodavau maždaug, kad štai rusai užpuola Lietuvą ir kažkaip įsivaizduodavau, žinai, kaip filme, kuris siužeta, va tu išėjai kefyro ir išėjai, ten stovi rusų tankas ir štai jau tu dabar kažkur tai lempa čia dega vieniša ir tu kažkokiam rusiai pririštas prie kėdės ir maždaug kažkoks tai vaikšto načialnikas su šaravarais ir pigiais papirosais, maždaug, nu kaip pagal visus stereotipus, kaip tau suformavo filmą apie antrą pasaulinį. Ja. Ir maždaug kvočia tave ten kalbas. Tai. Ir aš kažkaip naiviai net galvodavau, kad tu gali su jo bendrauti ir kažkaip paaiškinti, kas ta Lietuva ir kodėl jie turėtų atsikmėsti ir palikti mus ramybėje. Ir bandydavau, aš sukurdavau tos siužetus, kad savo galvoje, kad man pavyksta juos įtikinti, nes tas bičas, nepaisant to, kad atrodo grubiai ir išpurtusi veido, bet jis iš tikrųjų... Laidą remia Meistro namai.